Radau komentaruose Facebooko grupiai, kad žmonės klausinėja, kaip pasidaryti saulės panelės, pasistatyti ant žemės ir kokias konstrukcijas naudoja. Tai atsakydamas tiems žmonėms, kuriems rūpi tokie klausimai, nutariau padaryti video ir įkelti į savo kanalą, tad pasižiūrėkite, parodysiu, kokie pas mane yra pastatymai saulės panelių, kokios konstrukcijos, kaip aš padariau, ir jūs galite pritaikyti savo saulės panelių parko įstatymui. Taip pat supažindinsiu, kaip aš pastačiau, kokios medžiagas panaudojau, kokie storiai, kokie atstumai. Ir video pabaigoje daugmaž aptarsime, kokie privalumai ir trūkumai yra statant saulės panelės ant žemės ir statant saulės panelės ant stogo. Čia yra sukasti betonuoti metaliniai stulpai, ką turėjau iš savo, kaip sakant, likučių. Ten tik tai pirkau ketvirtukus, ne ketvirtukus, o tokius kvadratinius stulpelius. Tai dabar pasakysiu, yra įkasta čia aukščiausiai vietoj, ten, toj vietoj, giliausiai yra apie 1,20 m. Ten sulyginimas ėjo su gulšiuku, su lazeriniu ir numatuota, kad būtų visi vienodi, bet ten giliausia vieta gavosi 1,20 m. Dabar pamatuosiu ir paaiškinsiu, kas toliau buvo daryta. Panelės išmatavimai plotas yra 1,4 m. Panelės ilgis yra 1,75 m. Šitos atraminės sijos, galim sakyti, ilgis yra va šitos va. Tos atraminės sijos pamatavau yra 1,50 m. Pavasaris. Tai pas mane čia yra 1, 2, 3, 10, 11 čia yra panelių. Reiškia, atstumai yra, čia yra 6 stulpiukai, 5, atsiprašau. Čia yra 5 stulpiukai. Atstumas tarp stulpiukų. Atstumas tarp tų stovų yra po 2,5 m išmatavau. Šitas atstumas tvirtinimo priklauso nuo kokių jūs tvirtinimo įvarių kabinsite. Yra viena įvarė, yra antra įvarė. Galite ir prasigręžti kokias nors skylės. Toliau, ką aš dar buvau padaręs, tai kampų statymas. Tai dėjau, kaip matote, tokį, kaip čia vadinama, varstas, ne varstas jisai. Tai šitoj vietoj paprasčiausiai atsiveržia. Galima dėti tokį, kaip sakant, štangą arba kažkokią tai metalinę tokią juostą. Pas mane tenai va yra padaryta su metaliniam juostom. Ir lenkti pagal kampą, kokį norite, pavyzdžiui, pavasarinis kampas, žiemos kampas ir taip toliau. Bet aš to nedariau. Dabar apie tvirtinimus, ką pirkau, tai kad nebūtų labai brangus tai pirkti, tai čia yra tokie metaliniai, nežinau kaip jie vadinasi, statybinės, man atrodo, pertvarų, bet kažkokių tai durų ar kažko tai, dabar tiksliai neatsimenu, bet daugmaž įsivaizduojate, kaip jis atrodo. Gana čia storas, yra 3 mm tiksliai yra. Ir pas tokius va sujungiau, paprasčiausiai, kad yra daug labai skylių ir geras pritvirtinimas. Ir galima varijuoti, ta prasme, atstumus galima varijuoti ir taip toliau. Čia irgi tą patį padariau. Kaip matote, čia yra tokie va sujungimai, nes baigėsi šitas prailgintas yra beveik, pas mane čia gavosi, jeigu taip žiūrint iš toliau, tai va toks va stovas ir įsikišimas gavosi apie metrą panašiai. Ir pilnai viskas laikosi. Toliau čia dėjau, kaip matote, dėjau su 2 varžtais, kad nebūtų lenkimo. Sakau, jau šitas stovas jau man stovi 5 ar 6 metai, reikia pasižiūrėti pagal video. Tai galite nueiti į mano senus video, ten rasti. Ten yra tik tai kad rusiškai, nes tada kažkada filmavau ukrainiečiams, su ukrainiečiais ir rusais dalinamės informaciją, bet pasikeitė situacija ir dabar rusiškai jau nebefilmuoju. Tai va, tai būtų toksai variantas. Dabar einame prie ten nano varianto, tai parodysiu, kaip pačios pirmosios mano panelės buvo gaminamos. Tai yra negaminamos, o stovas buvo pasidaręs tokį. Tai va čia va pats pirmasis mano buvo gaminys. Norėjau daryti,
kad jos sukinėtųsi, bet paskui persigalvau, nes čia buvau ir visą ašį tokia pakabinės, nu jinai ir kabo dar šiuo metu. Tai vat kampų sudarimui tai irgi yra tokios paprastos metalinės juostos, tai pagal jų įtampą galima reguliuoti irgi. Stovi čia jau seniausiai, turbūt pačios pirmosios mano buvo padėtos ir taip pat, va, kaip matote, kampuotis yra įstatytas, kur galima sukinėtis. Čia 2 cm ant 5, man atrodo 2 mm, taip pat po metrą kažkur tai sukas tai žemė. Čia kampinis profilis įdėtas ir čia kampinis profilis įdėtas. Nežinau, čia labai svarbu. 3,5, man atrodo, centimetrų ant 3,5, bet čia yra 4 mm profiliai. Tai va, jie taip sujungti ir paprasčiausiai taip buvau padaręs. Bet laiko bet žadu šitą sistemą pakeisti ir keisiu, parodysiu kaip kitose galbūt videose, kam bus labai įdomu. Dabar einame prie didžiosios mano sistemos. Taigi čia mano sekantis masyvas, tai yra 22 panelės, man atrodo 9 kW. Pastatyta prieš porą metų, man atrodo jau. Šitą taip pat konstrukciją surinkau pats. Paprasčiausiai, nes labai brangiai kainuoja pirkti konstrukciją ir dar, kad jinai būtų tenai kažkokia, tai paprasčiausiai per daug kainuoja. Tai nežinau, aš dariau pats, man atrodo gavosi pigiau ir jūs galite kiekvienas tai pasidaryti. Dabar apžiūrėsime. Stumas tarp šitų stulpų gaunasi apie 2,50 m, 2,60 m. Reikia aišku tiksliai matuoti, bet jūs čia galite patys įsimatuoti, kad vienodas būtų išsidėstymas, jokios ten įtakos nedaro 10 ar 15 cm, paprasčiausiai vienodus tarpus padarote. Tai ir priekiai tas pats. Yra 4 mm, yra 6 cm ant 6, 6 cm ant 6, dabar pamatuosiu, o šitas yra 6 cm, 6 cm ant 3. Irgi, man atrodo, 4 mm ar 3 mm, dabar tiksliai neatsimenu. Taip, dabar pamatuosiu aukštį to aukščiausio. Jeigu žemė yra nelygi, tai rekomenduočiau šiek tiek aukščiau pakelti. Taigi aukštis šitos stojkės yra 2,15 m. 2,15 m. Taigi šitos sijos ilgis yra 4 metrai. Dabar atstumas nuo šito stulpelio iki šito. Taip, va, užkabinau. Viduriukas gavosi 1,80 m. Prisiminiau, kad nepasakiau, koks gilis buvo iškastas pamatų. Tai yra ta prasme tų polių. Tai buvo 1,20 m kažkur tai plaukėjo, nes ten buvo aukščiau žemė stovi, čia žemiau. Čia gavosi metras, o ten, man atrodo, gavosi 1,20 m. Ir čia. Buvau, gręžiau su paprastu tokiu rankiniu grąžtu, ten 20 cm. Ir maišiau su cementą, paprasčiausiai su žvyru ir supyliau. Tai, kaip matote, žiemą pilnai atlaikė, vėjus pilnai atlaiko, galite kasti ir giliau, 1,20 m, nieko tokio, bet jokių būdų, man atrodo, nedėkite tų gręžtinių varžtų, nes aš taip įsivaizduoju, ten biškai per mažas gylis yra. Ten minimum, sakau, turi būti 1,20 m ir vienas dalykas dar įgręšite taip lengvai. Tai geriau su grąžtu, rankiniu, jeigu turite, įsigręžėt skylės ir subetonuojate. Tai va toks va būtų papildymas. Bemontuodamas video pastebėjau, kad kažko tai nedasakiau. Tai nedasakiau va šitų vastokių, koks yra aukštis. Tai tuoj primatuosiu. Tai jeigu matote, kažkur 1,12 m, bet siūlyčiau šiek tiek aukščiau padaryti, gal kokį 1,20 m, 1,30 m, kad kuo būtų daugiau, būtų, kaip sakant, vietos tam sniego nuslinkimui, nes neaišku, kiek sniegas bus. Tad 1,20 m tai tiksliai galite dėti. Aišku, ten gavosi šiek tiek žemiau, nes ten aukštesnė žemė yra, bet pas mane čia, kur yra tokia vadinama nuokalnė, tai pas mane gavosi 1,12 m. Tai 1,20 m, man atrodo, drąsiai galite dėti.
Ir dar vieną tokį daiktą parodysiu, su kurio gręžiau skyles. Tai va paprastas toks gręžimas. Rankinis, šiek tiek fizinio darbo. Ir diametras yra, net nėra 20, galim sakyti, yra 15 cm. Tai aš jau tokias skylės išgręžiau. Metras 20 ir puikiausiai mano tie stovi, niekas nejuda. Čia jūs galit, net nėra šansų. Visa konstrukcija susitvirtina, yra stabili ir jokios problemos nesudaro. Tai kaip ir minėjau, šitas galbūt daryčiau ir aukštesnės. Dėl to, kad tenai, kur pas mane žemiausias yra taškas, tenai sniego labai daug susivaro bevalant panelės. Gerai, sekantis dalykas, koks mano buvo tvirtinimas. Tai kaip matote, vėl toks pat ėjo profilis. Jis yra gana storas ir tvirtas, gerai prisiveržia, prisifiksuoja, panelės irgi lengva yra priveržti. Ta prasme, nereikia jokių skylių gręžti ir taip toliau. Aišku, tenai yra tvirtinimas. Be abejo, čia yra tvirtinimas. Va tokį dėjau metalo juostą per varžtus. Būtinas, nes kitaip neišeis. Čia taip pat yra. Tai tvirtinimas tai yra paprasčiausiai yra pergręžta skylė, dėtas varžtas ir priveržta. Taip yra visos mano pritvirtintos. Čia kaip mato tvirtinimas taip pat eina 2 varžtai, kad nesilankstytų. Čia taip pat eina 2 varžtai, kad nesilankstytų. Ta prasme, šitą atstumą, kur tvirtinti, jūs nusimatuosite, kada uždėsite juostą. Pas mane apačioje tenai buvo, ten tose panelėse buvo apatinės šitą juostą dėta. Ką aš dabar darysiu, tai tose panelėse taip pat darysiu tokią pačią juostą. Tai va šiuo tokiu principu nieko neatsitiko, viskas nubėga, viskas tvarkoja. Paprasčiausiai kampuotis 4 mm, 3 cm ant 3. Taip pat čia tik tai privirinau, galima priveršti kažkokią tai konstrukciją, bet pas mane čia tos juostos buvo privirintos. Bet čia galima sugalvoti, kaip ir pritvirtinti, čia nėra nieko sudėtingo. Tai va, paprasčiausiai dėjau tokį kampuotę, panelę pasistatai, įsitvirtina jinai tvirtai, atsimatuoji kokioj vietoj, atsižymi, kur eina juosta ir paprasčiausiai galima labai lengvai paskaičiuoti. Nėra čia nieko sudėtingo, jeigu darote kažką tai tokio paprasto, tai taip toliau. Tai va, tas pats ir pas mane ir ant apatinės juostos yra. Čia iš priekio, kad nevirinti, tai aš va šitaip padariau kampuotis, nušpjautas, priveržtas ir šitoj vietoj. Bet aš čia šitoj vietoje aš virinau, nes pats turiu virinimo aparatą, tai šitoj vietoj privirinau juostą, kad jinai nevaikščiotų. Tai va, vienas varžtas ant kampuočio. Šitas pats irgi padaryta. Taip toliau. Ką dar pasiūlyčiau? Šitą tarpą daryti biškį didesnį. Čia pas mane gal gaunasi, šitą tarpą daryti didesnį. Čia pas mane gaunasi apie 4 cm. Siūlyčiau daryti kokį 10 cm, dėl to, kad sniegą lengviau būtų nustumti. Būtų paprasčiau. Čia nėra nieko sudėtingo, paprasčiausiai varžtą permetė biškį aukščiau. Galbūt ir, aišku, čia reikia prisiversti save, kaip sakant, pasidaryti skyles. Vėl šitą švelerį perdėti, be abejo, bet jeigu daryčiau iš naujo, tai rekomenduoju iš karto daryti didesnį tarpą, nes panelės valant per mažas tarpas ir sniegas paprasčiausiai paskui persimeta ant priekinės panelės ir vėl ją reikia nustumti. Tai būtų galbūt paprasčiau. Dabar tvirtinimą, ką padariau dėl tvirtinimo. Nieko nepirkau. Paprasčiausia juostelė aliumininė, pergrėžiai. Iš antros pusės varžtas, pergrėžtas, aliuminis, įveržiau ir viskas. Varžtas tik tai kainuoja, paprasčiausiai ir tiek. Nedėjau, nes ten iš apačios veržiasi, tai bereikalingas, tik tai vadėjau viršutiniuose kampuose, kad pavyzdžiui, vėjas ar kas nors neatkeltų. Tai čia toks yra variantas uždėtas ir pas mumis labai dideli vėjai yra vakariniai, bet čia pas mane užstoja. Šilutės rajonas.
Šiemet tiek daug sniego privarė, kad pasižiūrėkit. Tai čia man iki panelių, iki žemės 20. Tai kai nusivalo sniegas, aš jau kasiau ne vieną sykį, atkasinėjau, bet verta yra atkasinėti dėl to, kad elektros gamyba bet kokia jau yra. Jeigu tu nuvalai panelės, tai automatiškai tavo elektros gamyba visą laiką bus. Tad dėl ko verta? Dėl to, kad tu prieini, dėl to, kad tu gali nuvalyti pilnai bet koks sniegas ir tau nieko nemaišo. Ir vienas dalykas, tu gali prieiti kontaktus arba dar kažką tai perjunginėti, jeigu tau reikia. Pats prieimas yra labai patogus ir taip toliau. Kas būtų nepatogu ant stogo, tai nuvalyti, nes visi pastebėjo. Visiems rekomendavo nelipti, nes galit nukristi iš tikrųjų, nes yra gana aukštai pakabinta kai kuriems sniego tos panelės ant stogo, tai iš tikrųjų gal net ir nedėčiau. Bet jeigu neturite išeities, tai nieko nepadarysi. Reikia dėti ir ant stogo. O ant žemės tai labai patogu nuvalyti. Dabar parodysiu, su kuo valau. Čia dar vieną parodysiu savo į vakarinės pusės panelės nukreiptos. Tai kaip matote irgi paprastai. Galite kažkur tai ant sienos pasikabinti. Toks pat profilis. Čia, kad tik tai paaukštinti, dadėjau juostą. Prisitvirtina. Nu, apačioj, čia kaip norit, galite su kažkokia tai guma ar su ko pritvirtinti ir taip toliau. Taip pat vakarinė pusė, kaip ir sakiau, juostos paprasčiausiai. Va, vėl toks pat profilis, vėl toks pat lankstas, kokį norit kampą pasidarot ir nukreipėt. Nėra nieko sudėtingo. Su ko valau panelės, tai va toks va yra kotas. Čia yra dažymui, jisai gana pigus, man atrodo nuo 3 iki 5 eurų ir jisai gana ilgas įsitėse. Parodysiu, jis nuo 1,60 m iki 3 m pailgėja. Ir toliau viršuje taip pat esat matę toksai valytuvas, nežinau kiek čia centimetrų, galim sakyti beveik pusę panelės valo. Tai va, pilnai su tokiu kotu sniegą paprasčiausiai nuvalai ir be jokių problemų. Tai verta įsigyti, kainuoja keletas eurų, bet užtat jūs visada bus pas jumis panelės nuvalytos ir švarios ir gamins kažkiek tai energijos. Tai toks va video, tai jei kam patiko, uždėkite laiką, pakomentuokite, kaip jūs esat pasidarę, man įdomu irgi sužinoti, gal kažkokių tai naujovių turite. Prisijungkite, kaip sakiau, ir prie mano kanalo. Yra keletas video apie mano baterijas, blokus lyčio gaminamus, tai galite pasižiūrėti. Gale pasirodys nuoroda į mano prieš paskutinį video. Tai tiek, gero visiems savaitgalio, viso.